Lūktelėk, rodėjo. Šeimos galva pats padalins. Žinoma, norėjau užsivaduoti nuo vargų. Bobi, jei nevalgysi pietų, išjungsiu televizorių. Kodėl, mama? Ta pati valgysim 2 savaites. Girdėjai, ką mama pasakė? Pavalgyk, tada galėsi toliau žiūrėti žaidimą. Tėti? Tėti. Mes valgom ne akimis. Nori, kad sūnus vyrų išauktų? Berniukai turi žiūrėti futbolą. Tik tai tada, kai pavalgys pietus. Mama juos gamino 3 valandas. Sėsk, senas pirdžiau. Čia mano namai. Ir mano sūnus. Tu mano svečias. Sėsk, kol neužvažiuoju.